Sveiki, gerbiami patronai, jūsų dėmesį spalio 7-osios trumposios žinios. Ačiū, kad remiat, važiuojam. Karabachas. Kaip ir praėjusią savaitę, svarbiausia naujiena karas tarp Azerbaidžano ir Armenijos. Kai kurie apibendrinimai. Azerbaidžanui, nepaisant dronų persvaros, ore kol kas nepavyko atsikovoti pastebimai žymios dalies Armenijos užgrobtos teritorijos. Atkreipiame dėmesį, kad šiuo metu kovos vyksta dėl tikrojo Azerbaidžano arba Adrabiganija proprija žemių, kurias po jiems pergalingo karo 94-aisiais okupavo armenai ir prisijungė prie Kalnų Karabacho Respublikos, kurios teisėtumo oficialiai nepripažįsta netgi pati Armenija. Yra tik epizodiniai, nors gana svarbus pasiekimai – aukštumų šiaurėje atsikovojimas prie Murovdago kalnyno ir tikėtinas keleto kaimų atsikovojimas pietinėje fronto dalyje. Armėnai per ketvirtį amžiaus gerai pasirengė gynybai, nors sunku vertinti, ar sėkmingos atakos iš oro anksčiau ir vėliau neišsakins gynybos ir nesugriaus raktinių gynybinių įtvirtinimo. Aktyvus dronų panaudojimas leidžia sunaikinti nemažai armėnų karinės technikos, įskaitant morališkai pasenusius sovietinių laikų priešlėktuvinius kompleksus. Vis dėlto dronai nėra panacėja. Dalį jų armėnai vis dėlto sugeba numušti, tikėtina daugiausia dronų savižudžius arba pigžvalgybinius. Taip pat tikėtina, kad armėnams pavyko numušti ir keletą sraigtasparnių. Be to pastarąją savaitę buvęs aukštas debesuotumas, lietus ir kitos dronų panaudojimui nepalankios sąlygos žymiai apsunkino dronų panaudojimą. Armėnai net ir naudodami dažniausiai sovietinę techniką sugeba sunaikinti daug šarvuotosios technikos. Įskaitant T-90 tankus ir karių. Azerbaidžanas slepia tikrai aukų mastą, todėl neaišku, kokia yra tikroji visuomenės reakcija į jas.